Kemperio testą. Dėmesio 501 laida. Mats! Tai baigėsi Kemperio testas. Na ir dabar keliai žodžiai savijautą įveikus tokį sunkų 10 dienų sveikatos mokyklos ir Kemperio testo kelią.
Gera savijauta. Tik norisi kuo greičiau į jūrą nirtam. Gerai. Gerai, gerai. Sunku buvo, bet įveikėm. Puikiai. Puikiai. Gerai labai. Galim kovoti už Lietuvą. Buvo sunku, bet dabar lengva. Galim ir geriau. Gyvenimas tęsiasi. Nu, nelengva buvo, bet labai gera savijauta, kai ką nors įveikė. Nuostabu. Super. Puiku. Sveiki. Nauda pinigais neišmatuojama. Dar į mokyklą atvyksite? Taip. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Bėgam į jūrą. Į jūrą visi skuodžiam.